Sveiki! Šiandien virsime alų iš salyklų ekstraktų. Alus vadinsis angliškai šviesus elis Extra Special. Rinkinukas surinktas Savos alus LT. Rinkinukas sudaro 2 skardinės skysto salyklo ekstrakto šviesaus čekiško, kurio pavadinimas Savos alus. Truputis skaldyto salyklo įdėto į specialų maišelį, kurį mes mirkysime vandenyje, tai suteiks alui spalvos, truputį ypatingo skonio, kvapo. 3 rūšių apyniai, truputis airiškos kerpenos, kuri alų išskaidrins, ir pakelis sausų alaus mielių. Pirmas etapas gaminant alų šiuo būdu, naudojant salyklo ekstraktą, truputį salyklo, apynių, mielių, kerpenos, yra salyklo mirkymas karštam vandenyje, kad iš salyklo išsitrauktų truputį saldumo, skonio, spalvos. Taigi pereikime prie šio etapo. Taigi pirmas etapas – salyklo mirkymas karštam vandenyje, kad išsitrauktų skonį, spalva ir truputį cukraus. Imame vandens ir pilame į puodą tik tiek, kad apsemtų mūsų salyklo maišelį. Imame traiškytą salyklą maišelėje ir merkiam jį puodą į vandenį. Taigi salyklas jau vandenyje, dabar kaisim ugnį ir lauksime, kol vandens temperatūra pasieks 70 laipsnių temperatūrą. Taip, 70 laipsnių yra. Todėl uždengiame puodą, išjungiame ugnį ir paliekame salyklą pamirkti vandenyje nuo pusvalandžio iki valandos. Pusvalandis turėtų būti minimum, daugiausiai valanda. Praėjo 45 minutės, kai mirksta salyklas karštam vandenyje, taigi laikas tęsti mūsų virimą. Taigi imam salyklo maišelį ir iškeliam jį virš puodo. Leidžiam jam nuvarvėti. Gręžti negalima, nieko sukioti. Rekomenduojama paimti samtį ir su skysčiu iš puodo dar apiplauti tą salyklą, kad iš jo kuo daugiau išsitrauktų aromato, spalvos, cukraus. Ir taip porą minučių palaikyti jį iškėlus virš puodo, kad jis nuvarvėtų. Gerai nuvarvinom, tada šitą išmetam. Pripilam truputį daugiau vandens, kad bendras kiekis gautųsi apie 10 litrų. Ir keičiam ugnį. Kol viskas užvirs, dėsime skystą salyklo ekstraktą, jį gerai išmaišysime, kad nepriliptų prie dugno ir lauksime, kada užvirs. Taigi, darom skystą salyklo ekstraktą. Jis toks kaip medus, kaip uogienė. Ir kol čia kaista vanduo iki užvirimo, pilame jį į puodą. Tuo pačiu metu maišome puodo turinį, kad salyklas neprikeptų prie dugno. Įpilam truputį skysčio, kad čia praplauti, kad visas turinys iš bombutės sueitų į puodą. Ta patį darom ir su antra bonkute. Taigi beveik visas išbėgo, dar įpilam truputį karštos misos, kad praskalaut visą turinį išpilt.
Dar truputį gerai išmaišom, įsitikinam, kad prie dugno nelieka prilipę visai salyklo, kad jis pilnai ištirpęs. Ir laukiam, kol misa užvirs. Tada dėsime apinius. Misa užvirė. Laikas dėti apinius. Apiniai dažniausiai verdami 1 valandą, dedami keliais etapais. Užvirimo pradžioje apiniai dedami ir ilgiausiai verdami, kai iš jų norim išgauti daugiau kartumo, o virimo pabaigoje apiniai sudedami dėl aromato, kad aromatas esantis apiniuose liktų misoje. Taigi dėsime pirmus apinius ir virsime juos valandą, kad alus įgautų kartumą. Taigi dedam pirmuosius apinius, kurie virs visą valandą. Prieš sudedami apinius pirmą kartą sumažinkite ugnį iki minimumo, nes kitaip gali jūsų visa misa nuo sudėtų apinių išlipti iš puodo. Tai kad taip neatsitiktų, sumažinam ugnį ir sudedam apinius po truputį dalimis, stebėdami, kad nepradėtų kilti puta. Taigi sudėjom apinius, lengvai pamaišome, neužputojam, vėl padidinam ugnį, kad virimas būtų intensyvus ir pradedam skaičiuoti 1 valandą. Praėjo 30 minučių nuo pirmų apinių sudėjimo, laikas dėti kitus apinius. Kada dėti kuriuos apinius, paprastai būna surašyta Savas alus LT parengtose instrukcijose, virimo instrukcijos. Būna prašyta apinių pavadinimas ir laikas, kiek jis turi virti. Taigi dabar dėsime likusius apinius. Dabar atsargumo dėl išbėgimo iš puodo nebereikia laikytis, taigi juos tiesiog sudedam. Bilametė apiniai ir kaskeida apiniai. Taip, instrukcija mums sako, kad virsime juos dar 30 minučių. Ir gale įdėsime dar vienus apinius, o likus 15 minučių iki virimo pabaigos dėsime airišką kerpeną. Jau praėjo 45 minutės, kai apiniai verda. Liko 15 minučių iki virimo pabaigos. Laikas dėti airišką kerpeną. Taigi praėjo valanda, kai verda apiniai, laikas išjungti ugnį ir sudėti paskutinius apinius aromatui. Jungiam ugnį, suveriam apinius aromatui ir nešime visą puodą į šaltą vonią šaldyti. Puodas su misa vėsta šalto vandens vonėje, tad paliksime jį čia pusvalandžiui ir grįšime pratęsti. Praėjo geras pusvalandis, misa ataušo, laikas ją supilti į fermentacijos indą. Tai beje gera proga yra ją aeruoti. Tai yra, kad misa prisisotintų kuo daugiau deguonies, kad mielės būtų gyvybingesnės, greičiau ir geriau suveiktų. Dėl to misą stengsime pilti po truputį, kad jinai krisdama į fermentacijos indą kuo daugiau susitaškytų, suputotų ir prisigertų deguonies. Ir pilam po truputį, jinai taškosi, putoja. Nuosėdų kiek įmanoma paliekame puodą. Pagal receptą mums reikia gauti 20 litrų alaus. Dabar turime apie 10 litrų, dėl to pripilsime šalto vandens ant viršaus ir viską išmaišysime. Taigi pilame reikiamą šalto vandens kiekį, kad pasiektumėm būsimo alaus 20 litrų.
Ir vėl pilame iš kuo aukščiau, plonas sroveles stengiamės, kad krisdamas vanduo dar prisigertų deguonies kuo daugiau. Ant paviršiaus miso susidaro labai graži standi puta, tai rodo, kad misa prisisotina deguonies. Na va, turime 20 litrų būsimo alaus. Dabar beliko tik pamatuoti misos tankį, kad žinotumėm būsimo alaus stiprumą ir sudėti mieles. Prieš sudedant mieles beliko pamatuoti misos tankį, tam, kad žinotumėm būsimo alaus stiprumą. Tam naudosime plastmasinę kolbelę ir hidrometrą. Į kolbelę prisipilsim misos, tai yra būsimo alaus. Ir pastatysim jį ant stalo. Suktelsim lengvai hidrometrą kolbelėje, kas atsiskirtų nuo burbuliukų. Ir užsirašysime jo parodymą. Būtinai reikia užsirašyti, nes tokie dalykai pasimiršta. Taip, čia pas mus rodo 1058. O dabar sudėsime mieles, kurios padarys visą darbą, kad misa virstų alumi. Atkerpame pakelį. Ir tolygiai išbarstome ant susidariusios putos. Bet būtinai tolygiai. Viskas, mūsų alus pasiruošęs fermentuotis. Dabar uždarysime dangtį, įstatysime burbuliatorių, kitaip žinoma alsuoklį. Ir paliksime savaitei ramiai fermentuotis. Įmame dangtį. Sandariai labai uždarom jį. Ir įstatom alsuoklį pripildytą vandens. Alsuoklį pripildom iki pusės maždaug vandens. Aš dažniausiai naudoju nepaprastą vandenį, o dezinfekcinį skystį. Dėl tikrumo. Ir įstatome į dangtį. Uždarome dangtelį, kad neprikrystų musių ir dulkių. Ir viskas. Ramiai savaitę alus fermentuosis.